būdavo labai stiprus vėjas, tai jau sutvarkydavo mūsų kalnus, o kai būdavo vėjas, dar negydavo stipresnio to vėjo, kad malūno svarbu dėdavo dobinas kuras. Juos dar tada greičiau girnas ir visus tuos vietinius įsukdavo. Labai labai greitai, kaip vykdavo darbas malūne, pirmiausiai klientai sunešdavo grūdų maišus, pasverdavo, stovėdavo spastinglis, uždėdavo cederį, senovinis pavadinimas, užrašydavo vardą, pavardę ir keliaudavo grūdų maišai ant lifto arba forštuvų. Tai va, čia tas atsitinka. Čia tie grūdų maišai, grūdų maišai kildavo iki pačio trečio aukšto. Na, o tai trečias aukštą prasidėdavo grūdų malūną, priklausomai nuo miltų rūšies. Jeigu tuomečių, viskas paprasta. Iš trečio aukšto grūdai keliaudavo į girnas, į antrąjį aukštą.